Lietuvoje 14 valandų ir 3 minutės. Sveiki visi, gerieji Lietuvos žmonės, kurie šiuo metu klausotės radijos stoties LRT Opus. Kaip ir kiekvieną trečiadienį, tokiu metu eteryje laida Be filtro. Mano vardas Ramūnas Zilnys. Šitoje laidoje kalbinu įvairius įdomius muzikos pasaulio žmonės, kurie kartais į šitą studiją ateina su be galo įdomiomis ir neįprastomis idėjomis. Šiandien yra būtent tokia diena. Šiandien laidą pradėjo jums nuostabiai ir puikiai žinomos grupės Abudu, kūrinys Baisus būgnai ir Trys natos. Ir studijoje šiandien vieši šitos grupės narys, kuris tiesą sakant didžiąją valandos dalį kalbės visai ne apie tą grupę. Tai yra Lukas Keraitis, kuris sėdi dabar prieš mane. Sveikas gyvas. Labas, labas. Aš noriu visiems priminti, kad jūs galite užduoti klausimų, jeigu norit laidos pašnekovams. Visada galite daryti elektroniniu paštu defiltro@lrt.lt. Ir tai yra labai simboliška, nes mes turim tokį retro dalyką šitoje laidoje. Būtent elektroniniu paštu žmonės gali parašyti klausimą. Elektroninis paštas jau skamba kaip kažkoks labai senovinis reikalas, o mes šiandien kalbėsim apie naujoves, nes Lukas Keraitis sumanė tokį be galo keistą dalyką. Padaryti muzikinį albumą, kuris yra sukurtas pasiremiant ir pasitelkiant dirbtinį intelektą. Projektas vadinasi Prompto. Albumas jau galiu išduoti, aš nežinau. Taip, jau galima. Albumas vadinsis Algoritmika. Gana greitai mes jo sulauksim ir šiandien Lukas sutiko pasidalinti kai kuriomis ištrukomis iš to būsimo albumo. Kalbėsim apie tai, kaip gali atsirasti ir skambėti muzika, kai ją kuria ne tik žmonės, arba kai tie žmonės prie tos muzikos prisideda mažiau gerokai, negu mes esame įpratę. Ir kasgi gali nutikti, kai mes tą visą dirbtinį kompiuterinį protą įsileisime muzikos kūrybą. Lukai, pirmiausia, aš žinau, kad tu esi technologijom besidomintis žmogus, tau tai yra labai įdomu, bet kaip tau kilo mintis daryti albumą, kuris būtų iš esmės AI, dirbtinio intelekto albumas? Tai aš iš esmės po naujų metų atsibudau kažkurią sausio dieną ir sekiau tas technologijas jau ilgą laiką, bet vieną kartą patikrinęs vieną įrankį, kuris man patiko ir su kuriuo žaidžiau, supratau, kad atsirado nauja funkcija ir jų atsiranda kas savaitę, kuri leidžia man turėti dainoje kūrinyje dirbtinio intelekto sugeneruotame testinumą. Tai yra, aš galiu sugeneruoti nebe 30 sekundžių kažkokios nesąmonės, ką dariau iki tol ir siūsdavau draugams, bet jeigu man patinka ta sąmonė ir nesąmonė, galiu generuoti toliau tą dainą, priedainį, uždainį, intro, solo ir panašiai. Pabandžiau, tada dar supratau, kad lietuviškai jisai taria jau pakankamai neblogai, kas vėl patobulėjo per kelis mėnesius, nes prieš kelis mėnesius buvo labai labai blogai. Ir galvojau, pabandžiau pageneruoti šitą, kas man patiktų ir supratau, kad dabar yra labai įdomus momentas, kai šitas įrankis yra pakankamai sudėtingas, tad jo dar neatrado visi, nenaudoja Lietuvos produceriai ir panašiai, bet pakankamai subtilus ir įmantrus, kad galėčiau sukurti kažką ne super genialaus, bet kad man patiktų, arba kad tai būtų klausytina, arba galbūt netgi sugrojus per radiją, tai nebūtų, na, neskambėtų kaip kažkas... Tai gal padavėjau savo toks pats savo iššūkį ir pavyko. Užtruko man iš tikrųjų 2 mėnesius, nemažai vakarų. Išėjus albume 6 kūriniai, pats padariau apie 600-700 generacijų dainų, tarsi iš kurių atrikinėjau ir šiek tiek klijavau. Kai kur paskui patobulėjęs jau nebereikėjo klijuoti atskirų kūrinių. Paskutiniai kūriniai, kurie čia nuskambės, jie yra sugeneruoti pilnai, tai yra 100% jų yra AI. Dyrikė, pirmas kūrinys, kurį paleido, jis buvo vienas pirmųjų, kurį sugeneravau, reikėjo jį šiek tiek karpyti, tai yra, kad padarai priedinį 2 kartus, arba galbūt S raidę paimė iš kažkur ir pridėjai, nes nesigavo sugeneruoti. Arba iš kelių priedinių išrinkai tau labiausiai patikusi. Tai buvo tam tikras žaidimas su žiūklėm, turėjau Beną Kukenį, Benny B, jisai kaip koproduceris man padėjo tai padaryti. Tai galvojau, geras iššūkis ir tiesiog nenorėjau, kad tai padarytų pirmasis koks nors pop Lietuvos atlikėjas, prastai, nekokybiškai ir paleistų, sakytų, čia su AI jam padaryta daina visi, kas, manau, neišvengiamai nutiks. Galvojau, na, aš padarysiu šiek tiek gal pagal save. Ir esu tarp muzikos ir technologijų, tai padariau pats savo iššūkį. Ir tuo pačiu mes ir klipą padarėm su dirbtiniu intelektu, generuotą video trumpą, ir albumo viršelį dariau su dirbtiniu intelektu, pavadinimą sugeneravo dirbtinis intelektas, albumo pavadinimas pasiūlė dirbtinis intelektas. Tai galvojau, pats savo tokį study case pasidariau, kas galima, kas negalima, buvo labai labai įdomu. Vardan žaidimo ir iš smalsumo. Eksperimentas, taip, pirmiausia eksperimentas, antra, tai nujaučiau, kad tai gali nustebinti. Trečia, tai norėdamas paskatinti diskusijas, kurią šitą technologiją atneša ir problematiškas, kaip autorių teisės ir panašios. Galėsime apie tai tikrai pakalbėti, jeigu įdomu. Man atrodo, kad mes ignoruojame, kad tai ateina. Muzikantai šiek tiek, na, aš tai puikiai pastebiu iš kitų sričių, dirbu, pavyzdžiui, su video montuotojais ir yra video generavimo įrankiai. Niekas nenori dirbti. Viena tingi, antra bio, trečia yra įpratę dirbti kažkaip kitaip. Aš, kadangi seku tas rytis, matau, kad tų pokyčių tikrai, tikrai ateina. Pavyzdžiui, albumo viršelio generavimas, paveikslėliai,
buvo neįtikėtina. Aš manau, kad jeigu daryčiau albumą ne su dirbtiniu intelektu, būčiau daręs taip pat, nes man tai padėjo gyveninti savo viziją labai labai kokybiškai, su minimaliais kaštais. Man tai buvo didžiulis malonumas tame procese. Generavime muzikos taip pat buvo įdomu, keista, pavargdavo, lygiai taip pat kaip studijoje, kur po 2 valandų nebegirdi, ką aš čia generuoju ir nebegali turėti toliau kurti. Šiandien laidoje mes, aišku, pasiklausysim ištraukų pavyzdžių, kasgi išeina, kai pasitelki dirbtinį intelektą ir pabandai taip padaryti muzikinį kūrinį, bet paaiškinkim žmonėms, kurie galbūt, tarkim, na, su tomis technologijomis ne taip smarkiai susiję, klausosi per radiją, aš palyginčiau, na, yra kažkoks, tarkim, namie aš turiu tokį, žinok, elektrinį puodą, kur galima sumesti tam tikras ingredientus, tam tikrus, ir jis ten maždaug bando gaminti plovą, ar ne, tai labai banaliai palyginkim su tuo, kažką juk vis tiek turi įdėti, tu negali paspausti mygtuką ir sakyti, dirbtinį intelektą padaryk man vasarišką pop hitas lietuviškais tekstais, kuris būtų kažkaip, ar jau gali net ir taip. Ką tu dėjai į tą mašiną, kad iš jos gaut galų gal išlystų iš jos kūrinys? Manau, kad daugelis jų yra bandę ChatGPT ir kažką panašaus, kur tu įrašai tekstą ir gauni na, atsakymą tekstu, tai ta programa, kurią aš naudojau, atrodo panašiai, jų yra skirtingų, jos turi privalumų, minusų, kažkas galėtų su kita programa, su kur galbūt albumą. Bet ką aš duodu, aš daviau tai programai tekstus, jį gali pati generuoti. Generuoja anglų kalbą. Gana prastai, man atrodo, bandžiau generuoti tekstus su ChatGPT ar kitom programom, atsibodo šiek tiek man ten žaistis jie apie berželius, apie tėvynę, lietuviškai, nekokybiškai ir galvojau, na, aš norėjau kažkokį ir nuo savęs įdėti, kad ir man patiktų, man atrodo, to kultūriniai niuansai yra subtilūs, tai norėjau pats duoti tekstus, tuomet apibūdinu stilių, kurio noriu. Tame yra labai daug vėlgi žaidimo, jeigu apibūdinsi labai trumpai pop, tai tau labai sugeneruos kažką super bendro, ar ne? Jeigu eisi kažkokią nišą, daug žodžių naudosi, sugeneruos kažką galbūt super, super keisto ir neklausytino. Ir ten žaidiesi, kiek žodžių reikėtų panaudoti. Duodant dainožodžius, kiek skiemenų, kiek eilučių, kiek priedainė, kaip ilgai gali, ar jisai sugeba rimuoti. Daugumą dainos žodžių dėl to pats ir kūriau, kad juos reikdavo, aš generuoju dainą, paskui mygtuką generuoti, laukia 20 sekundžių, 10 minutę įvairiai būna ir gauni 2 garso kelius po ten 14 sekundžių, jeigu tau patinka, gali tęsti, gali iš naujo bandyti pataisai, bet būdavo, kad taisau dainos žodžius pagal tai, kam gavau, nes suprantu, kad aha, čia trečioji eilutė tame skiemenyje vis suklysta. Ir aš iš naujo tą skiemenį, na, perrašau, iš esmės, kad įsivaizduoju taip, kaip, kad jisai... Ir ten gausybė triukų yra su balsėm, su priebalsėm, žinau, kas įmanoma, kas neįmanoma, su tokio mini programavimo, kiek tarpų tarp eilučių padaryti. Ir jeigu aš bandyčiau dabar padaryti albumą, tai, na, manau, kad dar pirma tas 50 valandų, kaip aš turėtų praleisti, naktim varvindamas akis, kad kažkas gautus, nes klaidų daro daug, galų gale kartais tiesiog išmeta error žinutę, eik rytoj bandyti generuoti. Tai tos kontrolės yra kaip muzikos, kurie šią akimirką kontrolės yra stipriai per mažai. Reikia šaudyti. Kartais reikia tik visok sėkmės. Keli promptai kartais gerai veikia ir su vienu promptu žiūriu, o, ir čia man gerai, ir čia neblogai, bet vienur patinka muzika, kit neištaria. Pradeda dainuoja lietuviškai, pradeda dainuoti lenkiškai. Visai beje, linksma. Linksma. Labai įdomių dalykų, pavyzdžiui, pradeda dainuoti, girdi balsą, o tuomet tas balsas taip, na, kaip pasukus rankinėlę tampa saksofonu, tada pianinu, tada vėl balsu. Kas yra šiaip visiškai man smegenys tikrai tą akimirką atsinktelio, nes nebuvau to niekada girdėjęs. Šiaip kūrybinių sprendimų, jis ant su taktų pakeitimu padarė tokių, kur aš galvoju, taip nieks nedaro, taip negalima, bet gal man ir visai patinka. Tai buvo to žaidimo ir tiesą pasakius, netgi per šitas kelias praėjusios savaitės, kai paskutinį kūrinį generavau, tai tas įrankis buvo dar patobulėjęs, man davė dar porą funkcijų, kurių tol nebuvo. Vieną dieną atsidarau ir žiūriu, yra V3 alfa modelis, kuris lietuviškai tarė geriau, tiesiog papildim. Ir manau, kad tai nutiks panašiai kaip su paveikslėlių generavimu, kas prieš 2 metus atsirado paveikslėlį ir turėjai tą dėžutę, kurią įrašai tekstą ir viskas labai elementaru, bet rezultatai labai buki. Dabar tai yra atskira industrija, kur tau reikia to mokytis ir tai labai sudėtingėja. Tai tas įrankis tokiam, na, kasdieniniam naudojimui jis yra per simplistinis. Bet jeigu būčiau 15-metis wannabe hiphoperis, tai instrumentalą tikrai sugeneruočiau su juo daug greičiau negu su kokia kita programa. Tai pasitikslinkim. Vadinasi, tekstų autoriai dar kol kas, dar šiek tiek laiko gali būti gana ramus, nes, kaip pats sakė, lietuviškus tekstus dėlioja mėgėjiškai ir beryšio, bet tau reikia, man viskas labai įdomu,
konkretų tekstą jau eiles surašyti ir pakrauti ten, ar jis pats dar improvizuoja, tas intelektas ir ten kraipo kažką kaitalioja. Tu tekstą tiesiog davėjai jam. Daviau, bet jisai kaitalioja. Aš, pavyzdžiui, bandžiau ir išgavau vienoje dainoje šnabždėjimą. Mhm. Bandžiau sakyti jam šnabždėk, bandžiau tada promptę, bandžiau dainos žodžiuose tą šnabždėjimą išgauti, mhm. pavyzdžiui. Jis improvizuoja nemažai. Mhm. Per daug, šią akimirką, per daug. Kontrolės ten yra net tiek ir daug gal kartais, kiek norėtųsi. Bet paskui kažkokia pagauni nuojauta, kaip daryt, kad tai veiktų. Bet jis improvizuoja. O sugroti muzikos instrumentais reikėjo ir tuos įrašus pakrauti, ar jisai pats tiesiog? Ne, viskas. Tu gauni iš esmės dainos ištrauką, galima taip sakyti. Mhm. Jos garso kokybė yra ypatingai, kuo daugiau su jo generuojais padarai generacija 40 sekundžių dar generuoja, dažnai tie modeliai pavarksta, sudėtinga čia aiškinti, bet jie, kuo toliau generuoja, tų jų kokybių prastėja, iš tikrųjų. Ir balsas kartais prastėja, ir tų iššūkių ten tikrai yra. Bet sugrota, na, buvo čia, pavyzdžiui, vienoje dainoje, viskas čiki, sugrota, manęs ir mano producerio yra vienas suplojimas. Tiek mes įdėjom, kad sujungtume du generavimus į vieną. Tai labai mažai žmogaus darbo. Na, galima padaryti ir daugiau, jeigu nori. Tai tos kontrolės ten, sakykime, per mažai jos atsiranda tame įrankyje ir, manau, bus vis daugiau. Ir šią akimirką nuoseklumo tarp dainų iš esmės neina pasiekti su tuo įrankiu. Kas, manau, bus sekantis žingsnis, manau, pusės metų bėgė, man patiks ta daina, sakys, tai gerai, darom panašią aną, ar ne? Nes šią akimirką negaliu garantuoti, kad sekančio dainoje bus tas pats balsas, pavyzdžiui. Galiu pasirinkti, kad tai būtų moteriškas arba vyriškas balsas. O gali, nežinau, gali pasakyti, prikimęs vyriškas balsas, kuris skamba kaip Davido Bluštaino, Leonardo Koeno ir Tomo Veitso derinys, ir kad jisai dar būtų labai laimingas ir linksmas. Ne, jeigu paminėsi bet kokius konkrečius atlikėjus, negalima, tiesiog tau neleis generuoti. Kartais kažkurie žodžiai, kurie nėra visai konkretus, man porą kartų sakė, negali generuoti šito, nes pažeidė autorių teisės ir aš žiūriu į tą tekstą, ieškau, kur aš pažeidžiu, nieko aš nepažeidžiu. Bet jeigu rašysi Michael Jacksono bosų liniją, tau tikrai nieko neduos. Mhm. Tai žodžiu, padaryti mamontų arba hiperbolės kloną kol kas tuo paprastuoju būdu nelabai šansų yra. Įmanoma, nes ne tiek mažai balsų primena mamontų arba hiperbolę. Bet tu turėtum kažkaip nupasakoti tą. Taip, net nenupasinti. Tiesą pasakius, aš tai daryčiau, man reiktų 100 generavimų. Tiesiog ir vienas iš du iš jų skambėtų. Tarp kitko, mano pastebėjimas yra toksai, kad moteriški, lietuviški balsai buvo gerokai nuobodesni ir mažiau lankstus. Aš nežinau, kodėl. Labai vienodi moteriški balsai. Man buvo sudėtinga su moteriškais balsais. Su vyriškais gaudavau įdomesnius, įvairesnius rezultatus. Lietuviškai visos merginos skambėjo su tokiu pačiu balse aidu lengvu, tom pačiomis manieromis, tai spėjau, kad modelis, kuris buvo apmokytas, neturi tiek daug tų lietuviškų pavyzdžių. Nepakrauti tiesiog į jo domenų bazę lietuviškų kažkokių tai įrašų. Sunku pasakyti, mes nežinom, iš esmės, bet kažkas ne iki galo su moteriškais. O galbūt, iš tikrųjų, iš kitos pusės galima pažvelgti, galbūt lietuviškoje muzikoje trūksta įvairovės tarp lietuviškų balsų. Aha, gali ir taip pažiūrėti, nes tai ir persikelia, viskas persikelia. Klausyk, bet čia skamba kaip kažkoks projektas, kurį pradėjęs negali užmigti naktimis, nes aš įsivaizduoju, kaip tai turėtų būti linksma įdomu, kaip tu sėdėdavai, nežinau, po 16 valandų prie kompiuterio. Ne, tiek neišsėdėdavau, nes tiesiog akis, bet sėdėdavau 2, 3, 4 valandas, ten, vis tiek vakarais irgi čia mano toksai hobis buvo. Ir buvo labai įdomu, kartais kažkiek kaip kazino veikia, nes tu gali paspausti dar generuok ir tu galvoji, na gerai, gal jau šitas tinka, na dar vienas generuosiu, galbūt šitas bus gerai, na dar vieną, na dar pakeisiu žodį, na dar šiek tiek. Ir tas labai yra keista. Tuo pačiu, aš kadangi žaidžiu tais įrankiais, generuoju paveikslėlius, video, prisipažinsiu, vieną lietingą dieną generavau video ir paveikslėlius, paskui išėjau į lauką, žiūriu į lietų, į debesis ir galvoju, nekokybiškai. Galvoju, geriau sugeneruočiau. Paveikia smegenis tikrai. Kaip lygiai taip pat turiu kolegų, kurie daug su ChatGPT dirba, jie kitaip kalba. Tu pradedi kitaip kalbėti, tu pradedi galvoti, kaip tai pasakyti, kad suprastų kompiuteris. Bet jis kam gąsdinančiai. Tai nauja. Mhm. Taip, apie tai mes dar pakalbėsim. Tu neprieš, jeigu mes paklausytume trumpos dabar ištraukos. Mhm. Kokia, pavyzdžiui, dabar guli prieš mano akis čia kompiuterėje kūrinys, kuris vadinasi mes abu. Pabrėžkim, kad prompto
turės albumą, jūs jį galėsit išgirsti, albumas vadinasi Algoritmika, bet kadangi Lukas sutiko dosniai su jumis pasidalinti kai kuriam ištrukom, sakykime taip, juodraščiais dar darbinėmis versijomis, tai nėra išbaigtas variantas, bet šitam mes galime jau išgirsti maždaug, va, kaip viskas gaunasi, kas išlenda iš tos mėsmalės, ar ne? Ir... Šitas kūrinys vienas iš tokių, kurį man pavyko jau sugeneruoti, vieną pirmųjų nuosekliai visą, čia klyjavimo, čia 99% yra AI-us ir jis yra be to, čia muzikantas galbūt be miksinimo, be audio apdirbimo, tai jo kokybė tokia, na, galėtų būti geresnė. Taip. Juodraštis, bet mes galim maždaug pagauti štai, kas gaunasi, kai pabandai pažaisti su tuo įrankiu. Paklausysim jo ištraukos, tuoj grįšim į eterį. Priminsiu, mes čia studijoje su Luku Keraičiu ir štai, ko jisai prieeksperimentavo pasitelkęs dirbtinį intelektą, vienas iš pavyzdžių, štai čia jau ir skamba. Tik jau šiek tiek girdėjot, buvo kūrinys mes abu ir tai yra dirbtinio intelekto įrašytas, sukurtas kūrinys ir visam šitam procesui įdėmiai stebėdamas monitoriaus ekraną vadovavo Lukas Keraitis, muzikantas iš grupės Abudu, šiaip smalsus žmogus, kuris turi daugybę įvairiausių projektų, taip pat ir su žiniasklaida ir šiandien jis yra laidos be filtro svečias. Mes abu pasakėm tą patį dalyką, kai skambėjo šita daina Saulės kliošas. Man pirma mintis yra, tai visai galėtų būti su šiek tiek pataisimu Saulės kliošo kūrinys, bet kaip ir išsiaiškinom prieš tai, tu negali įvesti į dirbtinio intelekto langelį padarykit Saulės Liošo dainą, tai... Bet šiaip tai šiurpas eina, jeigu taip iš... Nes tai skamba kaip normalus punk pop solo grupės kūrinys. Ir visa šita yra tiesiog išlindo iš kompiuterio, ar ne? Taip. Balsai, taip toliau. Būtent aš tą vat, sausio vieną naktį ir supratau, kad tai yra gana stebuklinga, gana magiška. Aš galiu visai nenusimanyti muzikoje. Ir na, kaip aš buvau paauglys, man 14 metų buvom ir mes visi pasisiuntinėjom nelegalias muzikos kūrimo programas ir su jom kažką žaidėm. Taip dabar, jeigu tau na, tu pradedi muzikoje, po metų, po pusės metų galbūt pradėsi nuo tokio įrankio atsispirsi ir sukursi hitą su juo. Kažkas padarys anksčiau ir vėliau hitą, lietuvišką hitą galbūt netgi su tokiu įrankiu. Bet jo, Saulės kliošo negalim padaryti. Šitame kūrinėje dar vaikino balsą paėmėm iš kitos generacijos, jis yra pridėtas šalia, nes buvo beveik tas pats instrumentalas, bet skirtingi balsai sugeneravo, tai norėjosi tiek sukergta, ar ne? Nors realistiškiausia ir galbūt, čia dar nenoriu prisišnekėti, bet tikiuosi, kad bus viena daina albume, kur dainuos ir dirbtinis intelektas, ir lietuviškas atlikėjas vienoje dainoje, vienas kitą papildydami, kas tiesą pasakius, na, dažnai ta apie dirbtinį intelektą diskusija nueina į tai, kad kaip tai pakeis, tiesą pasakius, tai daug kur tai susilies tikriausiai ir tai yra dar vienas įrankis
Man atrodo, tai yra kaip įrankis, kaip muzikos kūrimo įrankis, kaip potencialas muzikos kūrimui, tai yra nuostabu, atneš naujo, galbūt atneš naujus žandrus, ne subžandrus, o žandrus. Ir dabar pats galvoju, kad norėčiau galbūt iki vasaros pamėginti pirmąjį DJ setą padaryti su dirbtiniu intelektu. Tai yra, na čia irgi eksperimento varda, nesakiau, kad tai būtų geriausias muzikos vakarėlis pasaulyje, bet kad, na, pavyzdžiui, eini į šokio aikštelį, eina žmogus su balta maike ir dirbtinis intelektas padaro kūrinį hausinį apie tai, kad įėjo bičas su balta maike, dabar jisai šoka taip ir taip. Nes galima. Žinai, kokia viena iš daugelio, žinoma, su dirbtiniu intelektu yra begalė klausimų ir yra žmonių, kurie jo ir bijo ir nežino, prie ko visi tai privesi ir taip toliau, bet būtent šitam kontekste, kaip tu paminėjai, jeigu tau yra 15 metų ir tu pradedi žaisti su šitais dalykais ir tau pradeda išeiti štai tokie dalykai, koks ką tik čia skambėjo, o perspektyvoje visi suprantam, kad labai greitai tas intelektas vystosi ir po kokių poros metų mes apskritai gal sėdėsim ir jie ten gamins tas intelektas geresnius kūrinius, negu dabar ten Beyoncé ar Drake'as ar dar kažkas daro. Nenutiks taip, kad jau visai neblogai ir taip gaunasi, tai kam čia mokytis muzikos instrumentų grot? Gal tai yra ateitis tokia? Be abejo, lūkesčiai mūsų kils ir na, tikrai, jeigu aš turėčiau geresnį muzikinį išsilavinimą, būtų pavykę sugeneruoti dar kažką tikriausiai geriau. Tai iš dalies tai pakeis, kaip ir dabar na, su video kūrybos programomis yra įrankiai, kurie tau padeda ir tau nebūtina suprasti procesų po, ar ne? Bet ne, aš manau, kad vis tiek neišvengiamai bus, kas tai mokės daryti geriau. Tiesiog turime gana staigų, gana sudrebinantį pokytį šitoje industrijoje. Man atrodo, kad sąžininga būtų tai palyginti, kas ateina su to, kai na, atsirado asmeniniai kompiuteriai ir programos, kurios kuria kompiuteriuose muziką. Tai na, kažkas liko juostose, ar ne? Sakė, analogas geriau. Kažkas susijungia analogą ir skaitmeną ir naudoja abu. Kažkas iš karto pradėjo nuo skaitmenos ir analogai jiems yra muziejus. Tai ir čia bus. Manau, kad tilpsime mes visi. Bet to nerimo aš be abejo apie dirbtinį intelektą kalbu, darau mokymus, tai jo daug, baimės daug. Ir manau, labai sveika yra atskirti, kiek yra ta tokia elementari nežinomybės baimė, kurią, manau, reikia adresuoti ir su juo tvarkytis. Ir yra tos konkrečios problemos, apie kurias galima kalbėti, reikėtų spręsti. Visgi čia yra tik tai įrankis. Žmonės mes sprendžiam, kaip jį naudosim, kam jį naudosim. Ir net jeigu galėčiau, aš man neleistų mano moralėje generuoti Saulės Kliošo kūrinius, ar ne, ir leisti tai. Nors aš jau norėjau tai padaryti, nes pagalvojau, kad na, jeigu būčiau norėjęs, galėjau apsimesti kažkuo arba sukurti projektą, pamėginti keletą kūrinių padaryti labai kokybiškai ir paleisti, kad čia yra, na, dainininkė Jeva kažkokia paleido kūrinį. Ir manau, būtų pavykę kažką apgauti, jeigu būčiau norėjęs. Anksčiau ir vėliau taip kažkas būtinai padarys, tai aš neturiu dėl to net abejonės. Gal ir Grammy apdovanojimą kažkas laimės ir išeisis ant scenos ir sakys, tarp kitko, žinokit, čia buvo pokštas ir o tai ką dabar darom su to apdovanojimu. Bet pakalbėkime apie tai, kaip jau yra naudojamas dirbtinio intelekto įrankis ir mes turim nemažai jau pavyzdžių, tiesą sakant. Kartais jie būna visai skirtingi ir sunku suprasti, apie ką ten eina kalba. Tarkim, paminėkim, kad buvo atsiradęs albumas, kur, kiek aš žinau, su Drake'o reperio, kurį jau minėjau, Žinia, buvo padarytas toks projektas, kur buvo, iš esmės, klausydamasis nelabai jau atskirsi, kad čia ne Drake'as ir tas buvo pagamintas tas albumas ir visi sakė, čia tai lygiai taip pat. Buvo variantas čia seniau, bet ten gal daugiau buvo žmogiško indėlio, labai nuskambėjęs plačiai su Nirvana daina, kur tiesa buvo paimtas tiesiog vyro vokalas, kuris buvo šiek tiek patampytas tenai taip toliau, bet skambėjo visiškai kaip Nirvana. Ir kiek aš suprantu, patys skambėsi nuiminėjo dirbtinis intelektas, kad maždaug padarė kaip Nirvana ir padarė. Labai nuskambėjo plačiai The Beatles dabar, kur ten, kiek aš gilinausi, tai ten iš esmės daugiau galbūt garso, seno garso įrašo išvalymui buvo, ar tam tikrų, iš senos kasetės John Lennon balsą tvarkant ir galbūt kažką užpildant kažkokius tarpelius, kad viskas būtų taip. Ir man buvo labai įdomu prieš keletą savaičių skaityti, kad iš visų Europos Eurovizijos šalių San Marinas yra tas, kuris visą laiką nori kažko nustebinti, kažko išsišokti. Jie šiais metais darė eksperimentą ir su viena įmonė dirbančia su technologijomis jie padarė berods 4 ar 6 dainas, kurias dainavo realūs dainininkai, bet jas kuriant buvo pasitelktas dirbtinis intelektas ir atrinko iš jų vieną ir jinai skambėjo atrankos finale. Aišku, jinai tos atrankos nelaimėjo, bet maždaug tai buvo kaip signalas, kad žiūrėkit, visą tai irgi ateina ir anksčiau ir vėliau čia tik laiko klausimas, kai tai bus. Koks
tau, tarkim, matytas arba girdėtas, vis tiek aš manau, kad domiesi darydamas tokį projektą, ką kiti užsienį daro. Koks tau įspūdis, kol kas klausantis to, kas yra daroma pasitelkiant tą dirbtinį intelektą? Nes, man atrodo, Spotify grojaraštis atskiras yra, ten nėra jau tokia jau naujovė, ten daro su tuo intelektu. Dirbti. Taip, taip. Šitų istorijų man įdomiausia galbūt Dreiko yra, ją taip nuosekliai sakiau. Čia, aišku, irgi galima atskirti, ten yra kalbama apie balso sintezės technologiją, galime taip pavadinti, kai tu paimi kažkieno balsą, ar mano, ar tavo, ar kažkieno kito, paimi jo pavyzdį ir apmokė dirbtinį intelektą, jis gali, na, kopijuoti balso toną, ar ne? Aš atsimenu dar Google tyrimą 2020 metais, kiek pademonstravo tai tokiame, na, tyrimo popieriuje, tas 5 sekundės, aš tada jau mačiau, kad čia bus įdomu. Ir labai smagu man tos tyrimus skaityti, kur tu matai, kad po 2 metų bus tas. Tai su Dreiko buvo taip, kad kažkas paimė jo balsą, Ghost kažkaip jisai pasidino, vaikinas susidėjo paklodę ant galvos, pasivadino kažkaip, paimė jo balsą, sukūrė kūrinį, kuris tapo populiarus. Jį tada įkėlė į Spotify, tada Dreikas ir jo berods Universal Music atstovauja berods. Tai jie susigrėbė, kad jis renka daug peržiūrų, supyko, liepė ten. Iš tikrųjų, bent jau žiniasklaida tuo metu rašė, kad Universal Music skambina Spotify'aus vadovams ir ten išimkit šiandien tą kūrinį iš tų platformų. Jie išima, kažkas perkelia kitur tą kūrinį ir toliau jį gali klausyti. Tai čia buvo praeitų metų, berods gegužė galbūt. Ta antraštė buvo Universal Music pyksta, nes tai negalima, kaip čia platformos leidžia, taip ir panašiai. Tuomet rūpjūtį išeina antraštė pavadinimo Universal Music susitarė su kompanijom, kad licencijuos balsą ir tai bus galima naudoti. Ir nes prisiminė tą lietuvišką posakį, kad visa muzika sugrota, bet pinigai tai juk dar ne visi paimti. Aš spėjau, kad tokia logika buvo. Ir jie kažkaip atlyžo ir dabar, man atrodo, ieško būdų, kaip tai licencijuoti. Ir aš netmetu tokios galimybės, kad ateityje turėsim, pavyzdžiui, Dreiko Spotify, jo albumas ir papačia bus Music Created by Fans. Bet čia iš viso atsiveria kažkokios surrealios galimybės, įsivaizduokime, jeigu pereis prie to balso licenzijavimo ir galimybių su to balsu tada daryti kažkokius naujus dalykus, tai iš esmės paėmėjai, sumokėjai pinigus ir nori dueto su Michael Jacksonu ir su nauja melodija ir su nauju ir taip toliau. Ir teoriškai visa tai yra įmanoma. Technologijos anksčiau ir vėliau leis šitą dalyką daryti. Tai aktoriai, kurie streikavo čia Hollywood ir scenarijų rašytoje, taip pat apie tai šiek tiek streikavo, nes, na, aktoriai Jungtinėse valstijose jau pasirašydami sutartį, tai stengiasi numatyti, kas bus po jų mirties ir panašiai, kiek tas balsas, na, gali būti. Nes iš esmės gali išpopuliarinti aktorių ar dainininką, jisai paleidžia kažkokį hitą, sakai gerai, ačiū, išėk į pensiją, turim tavo balsą ir su juo važiuosim toliau ir su atvaizdais tas pats vyksta. Tai, ir jokiose kontraktuose iki šiol visą tai nebuvo parašyta, nes iki šiol. Neįsivaizdavo. Bet tai dabar yra susigrėbiama, taip šiek tiek pavėluotai yra susigrėbiama. O su to balsu tai be abejo, ten mes Lietuvoje, kadangi lietuviška šneka ir balsas vėluoja, ji nėra tokia kokybiška, pasivys be to. Tai ne, ten yra daugiau įdomių. Ten Pakistano prezident, vienas iš politikinių veikėjų Pakistane šiuo metu yra kalėjime ir savo komandai jis perduoda tekstus, kurie jo balsu generuoja žinutės ir leidžia į Facebooką. Tai to pasaulyje yra. Baideno balsu robos skambučiai vyksta Jungtinėse valstijose, kur sveiki čia Baidenas, nebalsuokite arba balsuokite, ten skamba tik tais jo balsas. Tai ką dabar uždraudė šiaip Jungtinėse valstijose. Tai ta balsų sintezė yra viena iš sudedamojo to įrankio, kurį aš naudojau. Jisai kažkaip sugeba atjungti daugiau dalykų. O kad tai tai yra naudojama jau dabar tą muzikos kūrime idėjų paieškai, aš nebijau, kad net Lietuvoje yra producerių, kurie, na, nueitin ir pageneruok, jeigu esu kūrybiniai krizai, pageneruok man idėjų, kurias aš net neimsiu iš tavęs to audio, aš pergrosiu su gitara arba su būgnais pagal save. Tai kaip dabar ChatGPT gali paklausti, na, kaip jeigu aš turiu radio laidą, kaip jinai turėtų vadintis, jis pasiūlys idėjų, niekam tu nepasakosi, kad man čia pasiūlė. Tai tikrai tampa įmanoma, man atrodo, ir aš, kai paleidau šitą albumą, net ir šiaip susilaukiau tikrai įdomių, gerų atsiliepimų, kažkas sakė, atsiūsk, mano dukrai labai patinka, dyrikės daina ir panašiai. Tarp muzikantų buvo daug skeptiškumo, labai, na, kažkaip, ir tarp kitko, netgi buvo keli žmonės, kuriems pasakiau, ką planuoju daryti, ir jie sakė, prašiau, kad man padarytų techninius kelis darbus, galbūt padėtų, ir sakė, aš nenoriu, tiesiog, aš bijau. Ne, žmonės iš tikrųjų bijo, būtent, čia yra visiškai žmogiškas, kurį aš dažnai girdžiu, pamąstymas apie tai, kad atims iš mūsų duoną ir taip toliau mes tapsim nereikalingi, ir kas visa tai yra, aš manau, kad, na, tai nėra tas dalykas, kurio reikėtų bijoti, nors yra sferų pasaulyje, kuriuose akivaizdu, kad gal ir verta to bijot, bet... Mane labai sudomina tai, kad tu pasakėjai apie tai, kad balso sintezavimo visi šitie įrankiai, jie tikrai tobulės ir toliau. Tai grinai teoriškai grupėje būdu įrašinėja dabar albumą, apie kurį visko mums negali pasakoti, bet jeigu Domantas Tarkauskas vieną dieną užkimtų, tai ateis diena, kai jūs galėtumėt pasakyti, žiūrėk,
Čia už tave padarys darbą toj. Dabar tu esi persišaldęs, po savaitės jau viskas bus gerai, koncertuose galėsi dainuoti, kol kas tegul mūsų gerasis draugas iš kompiuterio sudainuoja. Aš manau, kad kur nors Jungtinėse valstijose, kurioje nors studijoje jau buvo toksai pokalbis, yra įvykęs. Apie tai yra kalbėję, pirmiausia, tai kalbėję net ne muzikos kūrėjai, o produceriai ir vadybininkai, kuriems aktualu, na, ar ne, projekto stabilumas ir verslo dalis. Užgėrė reperis, tasai netėjo į studiją, atsiprašau, aš stereotipus apie reperis, bet mums reikia pabaigti albumą ir rytoj priduoti, tai pažaidžiam truputėlį su šituo, ar viskas bus gerai. Tiesiog tai tampa įmanoma. Mm-hmm. Tai tampa įmanoma. O ką su to daryti, čia tas technologijos gaius klausimus yra, jeigu įmanoma, ar reikia. Mm. Mes buvo žmonės, kurie Boeingą, kuris super Concordą, kuris skrido per Atlantą super greitai, bet tai buvo netvaru ir panašiai, ir nusprendėm, kad galim, bet nedarykim. Mm. Tai kartais reikia ir tokio kelio. Ir diskusijos tiesiog nevyksta apie tai. Aš manau, kad čia tiesiog muzikantai yra, na, jie net nežino apie tai. Tai dėl to aš, na, sakiau, gerai, parodysiu, ką galima padaryti. Tai mes parodykim dar sykį, dabar dar mažytį ištrauką iš Prompto projekto, kuris yra Lukas Keraitės plus dirbtinis intelektas kūrybos. Kūrinys romantiškų ir filosofinių pavadinimų Viskas čiki. Čia vėl labai įdomu, tai įvedi tekstą ir va pavyzdžiui, dabar mes paklausysim ištraukėlės, ką tu tam dirbtiniam intelektui sakai? Sukurk man kokios skambesio, kokios nuotaiko, ką tu maždaug jam sakai? Duodu tekstą, kuris tarkit, kad šitas tekstas yra toksai pasyviai agresyvus, man atrodo, aš pats norėjau, kad tai būtų nelabai rimta. Aš jam bandau nurodyti, kur turėtų būti įžanga, kad pradžioje įžanga, kad čia yra uždainis, čia yra priedinis, čia yra tarpas melodijai ir ten yra outro. Bandau tai nurodyti, kaip man su jo sekasi sukalbėti vieną kartą geriau, kitą kartą prašiau. Ir bandau nurodyti stilių muzikos keliais žodžiais ir kartais ieškai. Tarp kitko, į tą laukelį, kur rašai muzikos stilių, galėtume rašyti Mėlyną jūrą. Jis vis tiek kažką sugeneruos. Teoriškai. Gali rašyti Žvaigždėtas dangus. Kvapnus gvazdikas. Jo. Jisai kažką duos. Jam, Kauno Žalgiris, jeigu rašys, irgi jis kažką sugalvoja. Jisai nežino nei vieno iš tų konceptų, jis nesupranta. Aha. Bet jis jam kažkokio sąsajo su tuo yra ir jisai bando. Gali įrašyti emociją, dar paskui, na, ten, pavyzdžiui, ar vyriškas, ar moteriškas vokalas ir su tuo. Bet kas veikia, kas neveikia, net nėra YouTube'yje tutorial su man ką pažiūrėti, turiu menyje. Tai tiesiog rašai ir žiūri ir varvinė akis. Tamsoje tiesiog be žemėlapio viską darai, eini į priekį. Tame ir įdomumas. Tame man ir įdomumas. Dabar pasirodys, tarp kitko, mačiau, Adobe planuoja išleisti savo dirbtinių intelektų pagrįstą muzikos generavimo įrankį. Tai Adobe yra jau industrijos standartas, tai jie tikrai padarys gana kokybiškai. Yra kitų įrankių, kurie, na, pavyzdžiui, viena demo versija, kurią mačiau dar rudenį, kurios laukiu pasirodant, galbūt pavyzdžiui, panašiai atsiranda, kur įkeliu, pavyzdžiui, aš suniuniuoju melodiją, na, pasakau, čia pianinas ir man perkuria į pianiną arba saksofoną, ar ne? Mhm. Kažkaip gali turėti telefone tokią programėlę, niuniuoji savo gamtoje, vietoj to, ką dabar muzikantai daro, tai yra įsrašinėja ar ne, ir paskui turi sugroti. Tai tu įrankiu atsiras daugiau, jų dabar yra gal 2-3, kurios galiu išbandyti, kurie įdomus. Prieš metus, ką generavau, na, pavyko sugeneruoti, pavyzdžiui, triukšmą restorane, kurio reikėjo video, žmonės, kažkoks triukšmas restorane, tai tokį sugeneravau, o dabar jau vis daugiau. Puikiai, paklausykim dabar tos ištraukėlės, prompto, Viskas čiki, štai kas gavosi Lukui Keraičiui, kai... Tiek to, tiesiog štai kas tau gavosi, paklausom, Viskas čiki ir netrukus grįšim į pokalbį. Taip, klausom. Viskas man gerai, kažkaip tiesiog viskas ore. Gal pasilaikyk savo. Ką čia norėjai pasakyt? Gal tiesiog patylėk? Nenori žinot, man viskas čiki, gal taip ir paliekam. Blogiau šiandien gerai. Tu gal patylėk ir nieko nesakyk. Kaip ger, kai tu tyli, viskas paprasčiau. Oi, kaip paprasta, kai užsičiaupi. Jis ger, kai tu tyli, viskas paprasčiau. Oi, kaip paprasta, kai užsičiaupi.
Prancūzų multiinstrumentalistas ir kompozitorius Jan Tersen grįžta į Lietuvą su nauja programa. Jano Tersen fortepiono ir elektroninės muzikos magija vieninteliame pasirodyme Vilniuje kovo 14 dieną koncertų salėje Kompensa. Informuoja LRT klasika, partneris Bilietai LT. Tas pavasaris, kai jausmuose vėl kaip namuose. Geras kinas tik į gerą. Kino pavasaris visoje Lietuvoje kovo 14-27 dienomis. Didieji partneriai Ergo draudimo grupė Telia Play. Informaciniai partneriai LRT Plus žmonės. Pirmą kartą Lietuvoje Grammy nominantas ir hipnotizuojančios muzikos kūrėjas Jordan Rakai. Jordan Rakai. Liepos 10 dieną Vilniaus universiteto botanikos sode. Partneriai kakava.lt LRT. Šimtmetį mininti Lietuvos dainų šventė jau birželio 29, Liepos 6 dienomis. Kad giria žaliuotų, kad visa Lietuva dainuotų. Daugiau informacijos dainušventė.lt ir bilietai.lt. Taip, čia laida Be filtro. Šiandieną mes su Luku Keraičiu, talentingu žmogumi iš grupės Abudu ir daugybės visokiausių kitokių projektų dalyvių, ne tik muzikinių. Analizuojam, nors nežinau, ar tai galima pavadinti analizę, tiesiog šnekučiuojamės tokia naujoviška tema, dirbtinis intelektas ir muzika, ir klausomės, kągi pavyksta nuveikti, kai sugalvoji padaryti. Čia bus pirmasis Lietuvoje dirbtinio intelekto muzikinis albumas. Taip, pirmasis lietuviškai dainuojantis, tai tikrai yra dainų, kuriuose panaudota balso sintezė. Bet ten iš esmės ant angliškų tarimo modelių yra uždėtas lietuviškos tarimai, dėl to tai skamba baisiai, bet taip, pirmas. Tai su vaizdo klipu bent jau nespėjai, nes aš esu matęs du, man atrodo, du pavyzdžius. Vienas iš jų tikrai buvo Gabrielius Vagelis, padarė su animacija ir ten, sakė, dirbtinis intelektas, taip turiu, man atrodo, Biplan kažką irgi tenai. Taip, yra Biplanai paleidę. Su šito padarė ir mes labai įdomiai su vienu bičiuliu diskutavom, kad... Ateis diena, žinai, dabar visi nešasi ant dirbtinio intelekto ir dabar pafantazuokim, visą tai išveši ir per kitus kelerius metus visi pradeda su tuo daryti ir didžioji dalis muzikos pasidaro ir vaizdo klipų daroma su šituo ir paskui, kaip žinai, kaip vinilo plokštelės, kaip analoginis kambesys, taiga bus didelė vertybė, kai sakys, šitas kūrinys ir šitas klipas yra sukurtas naudojant vien tikrų žmonių kūrybą, idėjas ir darbą ir tai bus toksai kaip partizaninis visiškai, kaip gurmaniškas kažkoks tai produktas, tai gali būti ir taip. Noriu tavęs paklausti, įsivaizduokim, kad išeina šitas albumas, pavasarį tikiesi, kad išeis. Kelių savaičių bėgė. Kelių savaičių bėgė. Baigiamas. Algoritmika. Ir įsivaizduojam, kad dainos tos paeis ir jų žmonės paklausys, jiems patiks ir atsiras spaudimas daryti kur nors kokį nors jaukų koncertinį pristatymą. Ką tu darysi tada? Nes tau reikės susirast krūvą dainininkų ir kažkaip, nežinau, teoriškai įmanomas toks dalykas. Muzika, kuri gimė iš dirbtinio intelekto, dabar mes pabandysim ją sugrot gyvais instrumentais. Įmanoma, tai būtų gana jokinga, tiesiog tektų atgroti. Aš tam tikriausiai nelabai ir verščiausi. Esu skeptiškas, ar tai labai populiarios dainos. Nelaukiau, neišdirbinėjau jų iki tie galo, kad tikėčiausi, kad, na, man patinka kiekviena iš jų, bet nesijau, kad tai bus, na, kažkas jau sprogdinančio. Aš tikiuosi, kad aš parodžiu šitą technologiją kažkam kitam, kas sekantis ateis ir iš to padarys, na, galbūt geresnis muzikantas padarys kažką dar įdomesnio. Tai sugroti būtų problematiška, taip. Bet aš ko tikiuosi per ateinančius kelerius metus, tai, na, šiais metais būtų galima galbūt mamų apdovanojimus arba kitais metais daryti atskirą kategoriją, dirbtinių intelektų sugeneruotas albumas, bet po 2 metų tai bus nebelogiška, nes tai tiesiog susijungs į viską į vieną. Na, kaip daug kartų yra įvykę,
Kažkada atrodė, kad ateis tinklalaidės ir nužudys radiją. Nenužudė. Radijas, tinklalaidės ir šalia egzistuoja, ir yra kažkokie tarpiniai variantai, kur nesuprasi, kas vyksta. Bet, kad kūrybinės industrijas tai veikia labai stipriai, tai tikrai taip, nes šalia muzikos generavimo yra video generavimas, yra paveikslėlių generavimas, yra dabar, pavyzdžiui, praeitą savaitę pasirodė įrankis, kuris, su kuriuo aš generuoju video, jisai staiga leido sugeneruoju video, ai, nori, kad jame būtų garsai, padarom su dirbtiniu intelektu. Jeigu sugeneruoji laužą, tau pridės spragsėjimą, ar ne? Tai visą tai vėlgi apsijungia ir tu, na, čia pora žmonių yra netenka darbo tame. Mhm. Tai manau, kad kūrybininkams iššūkis, nuoširdžiai tikiu, čia spėju, bet per pastaruosius porą mėnesių patikėjau, kad ateina nemaži, kad nagreiti iššūkiai video generavime, muzikos generavime. Žmonės neteks darbų galbūt, reiks persiorientuoti, bet aš manau, kad bus įdomu. Jeigu žvelgiant dar toliau į ateitį, aš, kadangi sakau, šiaip mokslo technologijos naujienas, aš turiu na tokį drąsų spėjimą. Aš manau, dar išgyvensiu iki tokio laiko, kai muzikos atlikėjas galės tiesiog galvoti muziką. Atlikėjas, ar gal netgi jausti. Jisai galvos, jis mintyse galvos, kad aš esu dabar prie jūros arba dabar vaikystėje po obelim sėdžiu. Ir tai transliuos į muziką ir mes tai klausysim. Nes jau šią akimirką su dirbtiniu intelektu, ką aš darau, vietoj to, kad aš sukčiau aukštų žemų būgnų arba gitaros, aš sakau daugiau agresijos, daugiau lyriškumo, daugiau liūdesio. Gali tai sakyti, tu jau sukinėjai emocijas, iš esmės, mygtukus, emocijų mygtukus. Ir tai yra įrankiai, na, kurie atsiranda, kurie sako tau daugiau, nežinau, senovinių jausmų. Tai yra tam tikri nauji konceptai. Bet čia yra žiauriai įdomu, nes aš paminėsiu du dalykus, kurie paradoksaliai turbūt vienam pokalbės segmente suskambės. Vienas iš jų yra, kad kartai šnekama, kad geriausi pasaulio produceriai, muzikos produceriai, vizionieriai dar iš senųjų laikų, tokie kaip Brianas Eno, kuris yra dirbęs YouTube ten ir su daugybė kitų, jis teigiama yra, aš nebejoju, kad dabar jau yra kitaip, nes jis ambientinės muzikos viena iš legendų, bet iš esmės, kad tuo metu, kai jis pradėjo savo karjerą, ne tai, kad jisai buvo labai išsilavinęs tose visose technologijose ir kuris mygtukas paspaudus ką daro ir jisai būtent turėdavo technikus ir sakydavo būtent tai, va dabar tokia nuotaika, dabar galvokim, kad tai atėjo vėjas ir taip toliau. Kitas žmogus, apie kurį aš esu girdėjęs taip šnekant, kad va čia, kad pūstų, va čia tegul pučia, va čia, va, ne, dar nepučia, čia pučia, tai žinok, yra Egidijus Dragūnas, bet tik to. Palikim tai nušaly. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti, kad visa tai skamba labai labai smagiai, bet vienas dalykas, apie kurį buvo pradėta kalbėti dar prieš keletą metų, kai atsirado tie visi eksperimentai, ten ir su ta Nirvana, ten ir taip toliau. O tai kaip yra su autorinėmis teisėmis, pinigais, kaip užregistruoti, kas yra atsakingas ir jeigu tu pasinaudoji tuo dirbtinio intelekto įrankiu, tai kaip čia gaunasi? Pavyzdžiui, tu dabar šitą albumą išleisdamas, aš nežinau, tai registruosi Latgoje, Agatoje, autorių teisių, atlikėjų teisių gynimo agentūros. Taip, jie dabar yra registruojami. Ir ta programa, su kuria aš kuriu, jis sako, kad jeigu aš turiu mokamą versiją, tie kūriniai sugeneruoti priklauso man ir galiu juos naudoti komerciniais tikslais. Vadinasi, tu nieko neskolingas esi tam dirbtiniam intelektui. Iš esmės, jeigu mane paduotų į teismą, tai aš nukreipčiau į tą programą, duokit juos į teismą, nes jie leido. Mhm. Kas, na, galėtų galbūt mane, bet taip, ne, aš nesu skolingas, aš mokėjau tai programai, pirkau ten kreditus ir panašiai. Tai taip, viskas oficialiai, registruotinai. Tai teoriškai pagal tokią logiką, mes kalbėjom apie mamą apdovanojimus, kur viskas vis tiek susimaišys anksčiau ir vėliau, ir taip pačia kategorija bus ten trys albumai, kurie su dirbtiniu intelektu, du albumai be dirbtinio intelekto. Vėlgi, turbūt mes artėsim prie tos paradigmos, kad tai nėra jokia pražanga anksčiau ir vėliau, nes tai bus tiek kasdienybė jau po keleto metų, kad nieko tai nestebina. Mes, man atrodo, šią akimirką dar turim tokį siaurą langą nuspręsti, nes kitaip mus tiesiog nuneš progreso banga. Dabar vyksta tai, kas vyko prieš du metus paveikstėlių kūrime, kas yra puikus pavyzdys, nes paveikstėlių generavimas atsirado prieš du metus, tai buvo pirmasis toksai naujovė, ar ne? Štaiga galima sugeneruoti paveikstėlį, parašai dalis stiliumi ir sugeneruoja dalis stiliumi. Na, tai dalį jis miręs, gal jam netaip ir skauda, ar ne, bet ten buvo lenkų menininkas labai populiarus, kuris, na, gyvas ir jo stiliumi galiu sugeneruoti paveikstėlį. Labą dieną, ar ne, jis atsikelia vieną rytą ir žiūri, kad mažiau laiškų e-mailų gauna už užsakymais tikriausiai. Ir jisai padavė į teismą, tą išėmė funkciją, kažkas nukopijavo tą programėlę, patapino kažkur toliau internete, kad jeigu nori, tai prieik. Tai tas yra žaidimas gaudyk apeik ir panašiai. Bet visame šitame mano muzikos generavime, kas yra labai problematiška ir ką aš noriu kelti problemą, tai yra kodėl kai kurie, ypatingai kūriniai skamba balsai, kuriuos sugeneravau, jie skamba labai panašiai į kai kuriuos žinomus lietuvių atlikėjus. Labai labai panašiai. Porą kartų sugeneravau šitą, kas man atrodo yra 100% lietuviškų žinomų atlikėjų balsai. Kas man išduoda, kad greičiausias dirbtinis intelektas buvo apmokytas
kūriniais, kur, na, lietuviškais, kitaip jis tai negalėtų padaryti. Ar apie tai žino šitų kūrinių autoriai? Mes nežinome, ar tai buvo jisai apmokytas, nes tai yra po komercinė paslaptimi. Ir iš esmės programos, kurie sako, na, duokite mūsų teismą, tada išsiaiškinsite. Ir tai vyksta visame pasaulyje. OpenAI, ChatGPT, New York Times. Taip, pasi... Tai šią akimirką taisyklės yra, na, kuriamos iš naujo, bet man atrodo, kad tarkutio didžiojo Britanijoje šita diskusija yra gana kokybiška ir ten kūrybinių industrijų sektorius per ekonominį argumentą valstybei bando įtikinti jos, kad, na, drauskite. Drauskite, neleiskite, stabdykite, nes čia yra mūsų kūrybinės industrijos visas sektorius, kiek jis generuoja pinigų, žiūrėkit, na, visi mes būsime be atlygio. Tai kaip tai išspręsti? Aš manau, kad mes turėtume, na, atlikėjai, jeigu jų duomenimis yra apmokyti tas dirbtinis intelektas, turėtų gauti kažkokį atlygį. Šią akimirką to visiškai nevyksta ir mes nesame atstovavę, mes apie tai net nekalbam. Tai pirmiausia, mes apie tai net nekalbam, mes net nežinom ir apie tai nekalbam, bet to pačiu, na, ChatGPT atveju, jisai paėmė, nukopijavo pusę pasaulio interneto, pasakė, štai kopijavimo mašiną ir dėkit, ką norit, ir ten įdėkit teismą nedavęs, kol tie teismai baigsis, viskas bus nuvažiavę. Na, bet iš kitos pusės, juk ten 2000-aisiais turėjom problemą, na, iššūkį su samplais ar ne, ištraukomis, ką YouTube'as puikiai sugaudė su taip pačiu dirbtiniu intelektu, algoritmai, kurie tau paleidė 3 sekundės autorinio kūrinio, tau sugaudo ir tave užbanina. Tai galbūt galima tai būtų padaryti, pritaikyti kažkokį panašų modelį ir pas mus. Bet be to, dar Lietuvoje, kas aktualu, mes esame maža rinka. Tai jeigu kas Amerikoje vyksta, tai tos diskusijos mūsų apeina. Aš manau, jeigu tu esi tos programos, su kuria aš kūriau kūrėjas, tai tu paimi lietuviškoje muziką, galbūt rizikuodamas. Ai, nieks nepamatys. Ką čia tai lietuviai? Ten. Ar čia kažkas generuos lietuviškai? Gal negeneruos. Tai mes esam palikti ant ledo. Man atrodo, esam kaip... Aš esu per vidurį. Tai kaip technologijų entuziastas žaviuosi, man labai įdomu ir suprantu tą argumentą, kad vardan progreso galbūt yra kaina progreso. Galbūt taip galime susitarti, kad yra progresų kaina ir, na, leiskim, darykim viskas ir panašiai. Iš kitos pusės, kaip atlikėjas, tai, na, laba diena. Tiesiog kažkas, ir jeigu kažkas padarys tą funkciją, kad, na, sukurti kūrinį abudu stiliumi, tai aš liksiu, na, iš esmės, tu iškrenti, kas yra su paveikslėliais įvykę. Ir ten grafikos pasaulyje žmonės tikrai supurti ir vis dar purto. Tai problema tikrai yra. Supurtom Giedrę Kilčiauskį ten dabar. Galim tą pavyzdį. Tai duokim. Aš tai vėlgi tikiuosi, tai darau. Man įdomu, kaip Giedrės reaguos, galbūt supyks, bet tikiuosi, kad ne. Nes tai vardan eksperimentų. Be jokios abejonės, aš irgi nusiųsiu, bet pabrėžkim. Paaiškinkim, dabar klausysim dirbtinio intelekto kūrinio, kuris bus albume, nebus albume. Nebus. Ne, tiesiog eksperimentas. Ištraukėlė toks dalykėlis, kuris tau išėjo. Taip. Ir bus... tu neįvedėjai dainuokit, kaip... Nu, ne. Mes jau aiškinomės, tu negali įvesti dainuok kaip Giedrė Kilčiauskinė. Bus kitas kūrinys, kur dainuoja kitas balsas, tos pačius žodžius šiek tiek kitaip. Nes kita generacija paėmiau. Neimčiau Giedrės balsų generacijos. Bet čia tau šovė galvą paklausus, kas išėjo, ir tu man parašėjai, kad žiūrėk, tau neprimina Giedrės Kilčiauskinės. Aš paklausiau ir sakau, žinoma, Giedrė Kilčiauskinė 100 kartų geriau dainuoja, emocingiau ir visa kita ir čia, bet manieroje kažkas tikrai yra. Labai. Aš buvau daugiau pavyzdžių, kur man kažkas iš šono, aš ten duodu pavyzdį ir sako, man čia primena tą, mano, na, ir ten mes pasiginčiam, bet šiuo atveju man buvo pačiam toksai, na, cinktelio, kad ir maniera, ir balsas tas 7 sekundes skamba kaip Giedrė. Paklausom, žiūrėkit, čia štai taip dirbtinis intelektas pridainavo ir Giedrė, jeigu tu dabar mūsų klausai, praėjusią savaitę buvo tavo gimtadienis, mes to turime ypatingą dovaną. Pasiklausyk dabar, kaip čia viskas skamba. Kodėl viskas atvirkščiai?
Tai, ką jūs dabar girdite eteryje, yra dirbtinis intelektas, kuris smaginasi su lietuvių kalba ir su balsu, kuris įtartinai dainavimo maniera, ir šiaip iš tikrųjų ir balso tembras tikrai primena dainininkę Giedrę. Tai galima daryti išvadą, kad ką gali žinoti, galbūt Giedrės visi albumai yra sukrauti kažkur į Donbazę ir lietuvių, kai kažkas užprašo lietuviško moteriško balso, tada robotai dirbtinio intelekto suranda ją. Ir... Taip, yra toks įspėjimas. Tiesą pasakius, juokinga, aš pirmą kartą klausau šito ištraukos iki galo, nes taip įprastau generuodamas neklausyti iki galo, ką sugeneruoju, kad tik dabar pirmą kartą girdžiu. Bet šitam buvo daugiau pavyzdžių, kur, na, galbūt kažką primena vieniem vieną, kitiems kitą, bet čia, man atrodo, taip, na, užčiuopta. Esu ne kartą girdėjęs Giedrę, labai gerbiu. Tai, na, galėjau apie tai nutylėti, ar ne? Bet galvoju, papasakos labai pasaulyje. Ne, bet štai kas gali nutikti, ir tai labai labai iš tiesų įdomu. Aš irgi taip galvoju. O jis į Eurovizijos atranką su šituo? Kažkas sakė šitą. Yra kitų idėjų su dirbtiniu intelektu, ką dar būtų galima parodyti ir nustebinti. Galbūt, nežinau, kadangi šiaip tikrai apie tai negalvoju, bet jau čia juokauja, bet jau tiek žmonių apie tai pajokavo, kad gal verta nusiųsti vieną dainą. Na, robotuką pasityti kažkokiai. Na, bet čia toksai juokas, ar ne? Aš kažkaip irgi nenoriu subanalintos technologijos. Ir kartais man pačiam juokinga, kai ten pastato robotuką ir čia sako, žiūrėkit ateitis. Tai... Mes labai laukiam, aš nestepsiu, mes labiau turbūt negu prompto laukiam abudu naujo albumo, apie kurį tu vis tiek ką nors gali pasakyti. Aš galiu pasakyti, kad jisai bus labai geras, jis bus daug kartų geresnis negu mano prompto albumas, Algoritmika, ir ties pasakius, kaip pageneruoji su dirbtiniu intelektu ir paklausai, tai dar tikrai yra to kelio ir tos, na, tikrai dar sunku padaryti taip gerai. Tai abu albumas artėja, gegužės viduryje jau Vilniuje koncertuosim, 15 gegužės pristatysim albumą, kurtos 3 praėjusius metus. Mes netransliuojame, kaip sunkiai prie jo dirbam, bet... Bet jūs sunkiai prie jo dirbat. Sunkiai dirbam, taip. Ypatingai, aš mažiau sunkiai, aš tai su bosu sugroju, va, šiandien gal net važiuosim dar grot, bet kolegos ten sėdi daro, tai manau, kad bus tikrai geras ir labai laukiu pats. O grįžtant prie prompto, tai yra vis dėlto vienas toks vienkartinis eksperimentas, kurį tu pabandėjai, patyrėjai tam tikrą, patenkinai savo smalsumą ir tuo viskas ir baigsis, ar tu matai, nežinau, besivystantį teoriškai dalyką? Aš matau kaip projektą, galbūt, gal net rudenį išleisčiau antrą albumą, aš prieš paleisdamas viską galvojau, ar man čia, na, eiti išduodant, kad aš čia Lukas, technologijų entuziastas, darau tokį vat, projektą, eksperimentuoju, galvojau, galbūt paleisti paslapčia, žiūrėti, kaip žmonės reaguoja, paleisti vat, vieną kūrinį arba kitą, arba pamėginti pasimti vieną stilių, ar ne, ir sukurti visą albumą ir tada sakyti, haha, čia buvo su dirbtiniu intelektu. Nusprendžiu taip eiti atvirai. Galbūt būtų įdomu, jeigu kažkas siūstų man savo dainų žodžius, na, žmonės, kurie niekada nebuvo muzikantais, bet norėjo būti, aš ir dabar jau turiu užklausimą, žmonės siunčia ten vieną satyros politinės laidą, prašo sukurti dainą apie kažką, ar ne, kas man užtruks gal valandą, gal, na, prasta daina sukurti mane užtruks 15 minučių, gerą, na, tokia klausytina, tai gali ir 5 valandas. Tai žiūrėsiu, kur tai nuves. Man įdomu paeksperimentuoti. Aš užsėjimu tokią, na, manau, kad verta apie tai kalbėti kaip muzikantas iš tam tikro rūpešio, nors iš to sulaukiu atgal ir heito iš bendruomenės. Tebūnie. Man atrodo, tai yra neišvengiama ir nėra ko ignoruoti. Aš manau, kad atvirumas yra į naudą. Ir man labai spausmas su pačiam išbandyti. Tai sakau, nu, Lukai, padaryk albumą, užsibrėžiau, paskiriau laiko, padariau, džiugiuosi. Lukai, gaila, mums mažai jau liko laiko šiandien laidoje kalbėtis, nes mes klausysim dar vieno prompto kūrinio, bet jeigu būtų įmanoma sukišti atsakymą į 45 sekundės, tai dirbtinis intelektas užvaldys pasaulį ir mes visi žūsim dėl to ir mus valdys tie robotai, ar čia yra perdėtos baimės? Greičiausiai ne. Trumpos sakymas. Perdėtos baimės. Dirbtinis intelektas yra tas pats plaktukas, gali vinį kalt, gali per galvą užduoti. Aš manau, kad verta sekti, kas... Manau, kad tai yra vienas iš tų retų staigių pokyčių, kuris įvyksta. Na, kai internetas gimė, aš buvau, tuo metu dar nebuvau gimęs, bet štai yra stiprus, greitas pokytis, kuriam beje nereikia infrastruktūros, internetu reikėjo išvedžioti šviesolaidį ir panašiai. O čia gana staigus pokytis, kurių nutinka per žmogaus gyvenimą netiek ir daug, ir jis yra vienas įdomesnių. Ir verta atkreipti dėmesį, verta industrijai mums padiskutuoti, muzikantams pasitarti, kur link mes norim įdėti. Viskas žmonių rankose. Mes pabaigsim šiandieną laidą su kūriniu, kuris vadinasi Dyrikė. Jis bus albume. Taip, jis jau paleistas, jis jau vienintelis, kuris jau galima klausytis. Viešai. Tai visa kita, ką mes žinokit girdėjom, šiandien brangus klausytojai buvo ypatinga dovana jums. Lukas atsinešė ir sutiko pasidalinti savo muzikiniais eksperimentais, kurie atlikti su dirbtiniu intelektu. Projektas Prompto, albumas Algoritmika, jau greitai jūsų ausinėse. Bet Dyrikė.
Skamba, iš pavadinimo man iš karto yra didžiai nevykelė, bet... Taip. Tai yra hyperpopo kūrinys. Aš iš tikrųjų galvojau, jis man netyčia susigeneravo, pats pirmasis man jis ir susigeneravo, taip pusai kur, o, wow, įdomu. Tai aš galvojau apie tokį 15-metį klausytoją hyperpopą, kažką nepergalvojau iš to kūrinio, man čia kažkas sakė, negudras. Na, jis nėra gudras, jisai... kažkiek toksai in your face, kaip sako muzikantai. Bet man jisai patinka, jis kažkiek jokingas, tie dainų žodžiai su paslapta žinute, kad veipinti yra blogai. Tai vat. Puikiai. Lukai, ačiū tau, kad radai laiko užsukti šiandieną į laidą. Ačiū tau. Visiems, kurie mūsų klausėsi, primenu, kad laidoje viešėjo Lukas Keraitis, grupės Abudu muzikantas, prasitaręs, kad mes jau visai greitai turėtume sulaukti naujo grupės Abudu albumo ir šiandien mes šnekėjomės apie dirbtinį intelektą ir Luko pasitelkiant tą patį dirbtinį intelektą, sukurto prompto albumą, kuris vadinasi Algoritmika, sulaukit jo, išgirskit internete, kai tik pasirodys. Vinilo neleisiu. Neleisiu, bet to ir kokybė garso visgi dar neneštų. Gerai, bet pabaigėm šiandien laidą su prompto kūriniu, kuris vadinasi Dyrike. Čia buvo Ramūnas Zilnys, laida be filtro, su jumis atsisveikina. Iki kito trečiadienio. Iki.